Tai, Stepai, ar pavyko susikaupti rungtynėm? Treneris sakė, kad svarbiausia bus susikaupti. Tai rezultatas rodo, kad pavyko. Aš žinau, kažkaip jie prastai atrodo. Aišku, mes turėjom savo tikslą laimėti prieš juos, nes ta būtume ramesni dėl grupėje pirmos vietos. Aišku, aš manau, treneris patenkintas, buvo kažkokių klaidų, bet viską įvykdėm, visi laimingi ir laukia kitas varžybos. Turbūt Prancūzijoje tai blogai neatrodė, ar ne? Tai vis tiek jie namuose geriau žaidė prie savų žiūrovų. Mes tada sužaidėm gerai trečią kėlinį, tiesiog jas nužudėm. O ar buvo dalykų, kurios dar reikėtų taisyti, gal kažkas, kad treneris sakė? Manau, visada yra dalykų taisytinų, bet šiaip šiandien neblogai žaidė. Ko gero, kai kurios LKL komandos geriau priešinasi, negu šiandien Prancūzai, taip? Sunku pasakyti, gali būt. Aišku, aš nežinau jų priežasčių, kodėl jie taip blogai žaidžia, nes jie buvo nugalėję Nancy. Kiek žiūrėjom video prieš pirmas varžybas, Prancūzija man atrodo ketvirtoje vietoje, tai nežinau, kaip šis kita, ar jų nuovargis, ar gal mes geri. Kiek svarbu jums buvo įsitikrinti vietą kitam etapė būtent šiandien? Aišku, mums gerai yra, nes turim daug traumuotų žaidėjų, kad jie ateitų į formą. Tai kai užsitikrinti pirmą vietą, gali jiems duoti leisti ir eiti į formą, aš taip galvoju, bet vis tiek mūsų tikslas laimėti kiekvienas varžybas, tai manau neatsipalaiduosim. Ar Stepai tikitės, kad kitam etapė galbūt žiūrovų daugiau ateis, komandos gal įdomesnės bus? Aš nežinau, gal Vilniui pabodo tas krepšinis, aišku, aš nežinau, kiek čia 5000 buvo, aš manau, po kol kas tie žmonės nesirenga, bet mes savo pergalim bandysim jas pritraukti. Ar turbūt mintyse vis dėlto savaitgalį rungtynės su Seko Prokom, ar ne, VTB? Ja, jau rytoj vakarinę turim treniruotę, pradėsim ruoštis jam. Ko laukiat iš tų rungtynių galbūt? Ar jau kažką aišku, kalbėjote apie tai? Ne, dar nekalbėjom, bet mums reikalinga pergalė, nes mūsų lentelė pralaimėjo Maskvoje, turim du pralaimėjimus. Jie kaip mūsų konkurentai į tą top 8, tai manau reikalinga mūsų pergalė.